Praėjusiame verslo istorijų epizode pasakojame apie Kauną jau 19 amžiaus viduryje sukoncentravusi visą Lietuvos gamybą. Šiek tiek vėliau, tarpukariu, Kaune ėmė sklandyti juokai apie konkrečius žmones, kurie esą valdo Lietuvą. Buvo sakoma, Lietuvą valdo seserys Chodakauskaitės ir broliai Ilgovskiai. Viena iš seserų Sofija buvo prezidento Antano Smetono žmona, kita Jadvyga premjero Juozo Tubelio sutuoktinė. O štai žydai Gedalis ir Dovydas Ilgovskiai vieni garsiausių Lietuvos tarpukario verslininkų, vadinti statybų oligarchais. 1921-aisiais šie verslininkai įkūrė brolių Ilgovskių statybos kontorą. Gana greitai broliai užsitarnavo vardą, laimėdavo pelningiausius valstybinius užsakymus ir statė svarbiausius visuomeninius ir kitus valstybei reikalingus pastatus ne tik Kaune, bet ir visoje Lietuvoje. Praėjus 17 metų po bendrovės įkūrimo 1938-aisiais Lietuvos Aide pasirodė straipsnis apie firmą, kuri labai daug prisidėjo prie krašto statybinės pažangos. Firma su Lietuvos statyba yra tiesiog suaugusi. Šios firmos yra pastatyti gražiausiai ir didingiausiai Lietuvos pastatai. Lietuvos mokyklos, gimnazijos, institutai, valdžios bei įstaigų pastatai, fabrikai, privačių asmenų pastatai. Laikraštis tuomet paskaičiavo, kad per mažiau nei 2 dešimtmečius iki 1938-ųjų Ilgovskiai pastatė 560 tūkstančių kubinių metrų pastatų, statybai sunaudojo daugiau nei 5 tūkstančius tonų geležies, 31 milijoną įvairių plytų, 19 tūkstančių tonų cemento ir 140 tūkstančių kubinių metrų žvyro. Ilgovskių statinių sąraše ir visiems iki šiol puikiai žinomi pastatai. 1930-aisiais pastatyti Kauno ugniagesių rūmai, 1931-aisiais Kaune pastatyti žemės ūkio rūmai, 1932-aisiais Ilgovskiai pastatė Panevėžio mergaičių gimnaziją, kurios architektas Vytauto Landsbergio tėvas Vytautas Landsbergis Žemkalnis. 1933 metų pabaigoje pradėta statyti Vytauto didžiojo muziejus, kuriame 1936-aisiais įsikūrė ir karo muziejus. Beje, tuometinėje spaudoje 1934-aisiais rašyta, kad brolių Ilgovskių firma pasiūlysi mažiausią kainą, laimėjo ir muziejaus fasado tinkavimo darbus, kurie kainavo per 42 tūkstančius litų. Ilgovskių įmonė gaudavo statyti net ir ypač sudėtingus projektus. Nors tuomet būta abejonių ar vietinė bendrovė sugebės tai įgyvendinti, tačiau brolių statybos firma iššūkius sėkmingai įveikdavo. Vienas iš tokių pavyzdžių – 1935 metais iškilęs Pavenčių cukraus fabrikas su 90 metrų kaminu. Fabrikas savo modernumu stebino to meto gyventojus. Brolių įsteigta statybų įmonė pirmoji Lietuvoje iš vietinių bendrovių ėmėsi statyti modernius tiltus, pavyzdžiui, Juozapavičiaus tiltą per Nemuną Alytuje ar Panemunės tiltą. Taip pat pirmieji ėmėsi tiesti plentus Šiaulių, Alytaus, Marijampolės, Kauno rajonuose. Tiesa, reikia paminėti, kad ne visus pastatus broliai Ilgovskiai statė kartu. Prabėgus daugiau nei dešimtmečiui po įmonės įkūrimo Dovido ir Gedalio keliai išsiskyrė. Vyresnysis Dovidas išvyko į Palestiną ir yra laikomas vienu iš 1948-aisiais susikūrusios Izraelio valstybės kūrėjų. Jo statyti pastatai iki šiol išlikę Tel Avive. Dar prieš Dovido išvykimą iš Lietuvos, broliai 1932-aisiais metais spėjo pasistatyti 7 butų daugiabutį Kaune, kurį mieste iki šiol galima pamatyti adresu Donelaičio gatvė 63. Pirmame aukšte anuomet įsikūrė statybų bendrovės kontora. Patys šeimininkai gyveno antrame aukšte. O likę butai broliams nešė pajamas, buvo nuomojami. O 4 kambario buto nuoma mėnesiui kainavo apie 400 litų. Dabar čia ir toliau gyvena žmonės. Vienas iš tokių – architektas Algimantas Grigas, kuris taip pat veda ekskursijas apie tarpukario Kauną bei prisidėjo prie šio epizodo kūrimo savo surinktą informaciją apie brolius Ilgovskius. Beje, prieš porą metų šiame Ilgovskių statytame name gyventojai atrado netikėtą radinį pastogėje – keistą radiatorių apšiltintą greičiausiai spaliais. Manoma, kad tai galėjo būti tiems laikams retas namo vėdinimo įrenginys, kitaip tariant, šių laikų vėdinimo sistemų pirmtakas.
Kaip ir beveik kiekvienoje tarpukario verslininkų istorijoje, taip ir šioje pabaiga nėra pati laimingiausia. Dar iki antrojo pasaulinio karo 1938 metais Kaunui pasiūlyta surengti Europos vyrų krepšinio čempionatą. Tad tais pačiais metais imtasi statyti Kauno sporto halę. O čempionatas surengtas 1939. Šaltinių duomenimis statyti dabar jau legendinį statinį tuomet teisę gavo Gedalis Ilgovskis. Tačiau prieš pat antrąjį pasaulinį karą šalyje jau stiprėjo nacionalistinės ir antisemitinės nuotaikos. Todėl galiausiai projektą įgyvendinti atiduota lietuviams, nors jų pasiūlyta kaina ir buvo didesnė. Sovietams galiausiai okupavus Lietuvą, Gedalis Ilgovskis išvadintas kapitalistu ir išnaudotoju, o 1941 metais verslininkas su visa šeima gyvuliniais vagonais ištremtas į Sibiro Altajaus regioną. Dovydas Ilgovskis dar bandė gelbėti brolį, siekdamas atsiųsti sertifikatą imigracijai į Palestiną, tačiau tai dar labiau užrūstino sovietus, kurie jaunesnį brolį išsiuntė į darbo stovyklą, ten jis 1943 mirė. Nors šiais laikais vis dar matome brolių Ilgovskių statytus pastatus, tačiau jų pavardė jau nebe tokia garsi, kaip buvo tarpukariu ir apskritai mažai žinoma. Vis dėlto 1938 metais Lietuvos aide rašyti žodžiai apie brolius Ilgovskius ir jų firmą tinka ir dabar. Jie labai daug prisidėjo prie krašto kultūrinimo, gražinimo, jo statybinės pažangos, o tuo pat ir apskritai Lietuvos prestižo ir vardo kėlimo.